Kad nepraleistumėt naujų vaizdo įrašų, paspauskite štai čia ir patvirtinkite, kad elektroniniu paštu gauti pranešimą, kai bus įkeltas šviežiai iškeptas video. Sveiki, su jumis aš Valentinas ir jūsų dėmesį į top 10 laukiamiausių 2017 metų žaidimų, kurių laukia dauguma gamerių visame pasaulyje. Pradėkime nuo Halo Wars 2. Tai Microsoft platformų ekskluzyvas, kuris įrodys, kad iš Halo įmanoma padaryti šaunų strateginį žaidimą. Įrodys antrą kartą. Praėjo 28 metai po įvykių pirmoje dalyje. Blogiukas Ariox, kuris ruošiasi smogti savo priešininkams tiesiai, žiūrint į akis, pasižymė ne tik fizinį jėgą, bet ir gebėjimų strategiškai pasiruošti mūšiui. Dauguma gerbėjų pastebi, kad žaidimas smarkiai nepasikeitė. Tačiau kūrėjai žada pristatyti naujus multiplayer režimus bei unitus. O svarbiausia tai, kad šį strateginį žaidimą lengvai įsisavinti netgi Xbox One fanams. Kiek daug Let's Play vaizdo įrašų peržiūrėta, begalė suvaidintų emocijų. O taip, būtent to laukime iš Outlast 2. Na, o tie, kas žaidžia patys, visgi išvelgia žaidime kitus svarbius aspektus. Kūrėjų studija Red Barrels plečiasi po sėkmingo debiuto ir šį kartą pristatys dinamiškesnį nuotykį, kur veikėjai bus kankinami, žudomi ir, žinoma, gazdinami. Tai istorija apie žurnalistų porą, kuri susiruošė išnarplioti kraupio žmogžudystės bylą, kur kaip ir dera siaubo žanrui, vyksta nepaaiškinami dalykai. PS4 fanai sulauks naujo, ambicijų kupino ekskluzyvo. Žaidimą kuria studija Guerrilla Games, kurios nariai anksčiau darbavosi ties serija Killzone. Veiksmo žaidimas su atviru pasauliu bei RPG elementais tapo iššūkiu šiai komandai. Todėl buvo pakviesta pagalba, pavyzdžiui, vaikinai ir merginos iš Fallout. Turiu pripažinti, kad dar neteko regėti šitaip intriguojančio pasaulio video žaidime. Civilizacija žlugo. Nuo šil žolė apaugusiose gatvėse patroliuoja robotai, o žmonės iš naujo kreipiasi dėl prieglobščio į motiną gamtą. Pagrindinė veikėja Aloy buvo smalsi dar nuo mažens, tačiau tapus patyrusią medžiotoje, jis siekia atskleisti seniausios pasaulio paslaptis. Įdomu tai, kad priešai yra nepriekaištingai detalizuoti. Visų pirma, žaidėjai privalės išgauti įvairias detales, kurios vėliau bus panaudotos konstruojant naujus ginklus. Antra, tai negailestingi mechanizmai yra dar ir sumanus. Vos tik jums suvokus, kaip įveikti juos, robotai tučtojau aktyvuoja apsaugos sistemą ir pakeičia puolimo strategiją. Tikiuosi, kad šio aspekto potencialas bus atskleistas ir dinamiški susirėmimai ne tik džiugins vizualumu, bet ir pasiūlys iššūkį. Resident Evil 7 ar visiškai nauja frančizė? Kūrėjai ragina neskubėti su išvadomis. Studijos Capcom atstovų teigimu žaidimo eigoje gerbėjai pastebės serijai Resident Evil būdingus elementus, juk naujas žaidimas yra to pačio pasaulio dalis. Tačiau tenka pripažinti, kad sprokstančiam veiksmui vietos nebeliko. Šio projekto esmė – baimė. Bėkite, slėpkitės ir bijokite, o dar ir virtualiosios realybės šalmą užsidėkit. Tačiau nebūtinai. Žaidimas nėra pozicionuojamas kaip VR projektas. Juo galės pasimėgauti visi. Vyras ieško dingusios žmonos ir sustoja ties apleistų namų. Žinoma, jis visai neapleistas. Ten gyvena šeiminėlė.
Bet prižadu, kad visai nepanašiai tas, kurios sitkomuose gyvena. Nors gal. Gaila Tomo Clancy, taip ir negalės pasakyti, kad užknisot naudot jo vardą siekiant įtikinti, jog žaidimas bus geras. Na, kaip ten bebūtų, grafika downgradino labai stipriai. Visai kaip Watch Dogs, kas labai gaila. Iš kitos pusės žaidimo koncepcija, kad ir neoriginali, tačiau ambicinga. Pasipriešinti karteliui Santa Blanca galėsite su draugais ir su įsivaizduojamais draugais. Abiejais atvejais pavyks sukurti ir įvykdyti puolimo strategiją. Šaunu tai, kad kiti žaidėjai gali prisijungti prie jūsų žaidimo bet kada. Ir nesvarbu, kad jūs tik pradėjote žaisti, o jūsų pažįstamas jau beveik pabaigė. Nei vienas nepraranda savo gebėjimų, ginklų ir panašiai. Kaip jūs išgausite informaciją, su trenksmu ar iš pasalų sutiksite priešą, jūsų pasirinkimas. Smarkiai nesistenkite, vis tiek mes visi turime tą vieną draugą, kuris padės ant jūsų plano ir ims šaudyti visus lyg iš filmo Komando. Edas Boonas ir jo komanda jau antrą kartą ilsisi nuo Mortal Kombat ir pristato Injustice tęsinį, kur galingiausi DC komiksų personažai susirems mūšiuose, kuri viskas sprendžia sėkmė. Nes, nu pripažinkim, spausk nors visus mygtukus vienu metu, vis tiek turi šansą laimėti. Pagrindinė žaidimo naujovė – šarvų sistema. Jūs galėsite modifikuoti savo Batmaną arba wow kokia moteris. Na jo, turbūt ta diena, kai produceriai iš Warner Bros. Atėjo į NetherRealm Studios biurą ir pasakė, kad didinkit formas tapo geriausia developerių diena jų gyvenime. Oh my God, yeah. Buvo patvirtinta, kad egzistuoja po 1000 įvairiausių daiktų kiekvienoje kategorijoje, pradedant nuo šalmų ir baigiant apsiaustais. O visa tai atsispindi ir veikėjų smūgių kombinacijose. Jeigu prie šio aspekto bus deramai padirbėta, susirėmimai online bus iš tiesų nenuspėjami, o ir galiausiai veikėjai atrodys skirtingai. For Honor – tai žaidimas, kuris žada pasikeitimus. Kovos sistema atrodo kompleksiškai ir tikėtina, kad privers susikaupti užpuolus kitą žaidėją arba taip vadinamą pusbosį, kad ir dirbtinį intelektą, nes paprasti nubai kris nuo jūsų rankos vos po kelių sekundžių. Jau dabar galime teikti, kad kūrėjai sėkmingai sukurio grandiozinio mūšio atmosferą. Svarbiausia čia yra balansas, kad nei viena frakcija ar atskira veikėjų klasinė būtų galingesnė už kitus karius. Kūrėjo teigimu, viskas priklauso nuo jūsų gebėjimų. Žaidime taip pat yra siužetinė kampanija, apie kurią visai nesenai prakalbo Ubisoft Paris atstovai. Belieka tikėtis, kad istorija nepasikartos ir tai netaps dar vienu Titanfall, su įdomiais online režimais, tačiau apgailėtinu solo nuotykiu. Pokalbis apie mokslinę fantastiką žaidimuose neapsieina be Mass Effect. Tai frančizė, kurios kūrėjai įrodė, kad įmanoma sukurti veikėjus pasaulį. To žanro rėmuose, kur karaliauja tam tikri prekės ženklai ir padaryti tai įmanoma iš tiesų kokybiškai.
BioWare atstovai pareiškė, kad Andromeda yra naujosios kartos nuotykis. Tačiau kol kas sunku patikėti šiais žodžiais, žvelgiant į nesenai pristatytą žaidimo procesą. Žinoma, tikrai nepasirodysiu originaliu, jeigu paliesiu veido animacijos temą. Tai tas pats, kas gulintis pardyti. Kurieji ragina neskubėti su išvadom, jie poliruos žaidimą iki tol, kol jį išraus iš jų šaltų rankų. Arba kitaip tariant, kol EA vadovybė nepasakys leidžiami į apyvartą. Keliaujame į naują galaktiką, kur protagonisto užduotimi tampa naujos planetos atradimas. Mat žmonėjai prireikė namų. Susirėmimai su priešais atrodo kur kas greitesni dėl įvairių veikėjų gebėjimų. Todėl tikėkimės, kad Andromeda, kaip ir dera neištirtai galaktikai, nustebins visus gerbėjus savo grožiu. Projekto prodiuseris Corey Barlog paskelbė, kad perėjo God of War 4 nuo pradžių iki galo. Žinoma, tai nereiškia, kad žaidimas yra užbaigtas, bet galime būti užtikrintais, kad procesas juda į priekį. Galbūt Kratos sugrįš jau 2017 metais. Olimpo griovėjas persikėlė į visiškai kitokias žemes ir prisiima tėvo vaidmenį. Buvusiam Spartos generolui teks išmokti naujų būdų, kaip suvaldyti savo įniršį. Juk dabar jis yra atsakingas už berniuko likimą, o jam derėtų pramokti medžiojimo įgūdžių ir šiaip tarp kitko dievų žudimo pradmenų. Mes žvelgime į kinematografinėm perspektyvom pasižyminčią kamerą, kuri primena The Last of Us. Taipogi saldus smūgiai mūsų laukia, bene šauniausia tokių žaidimų dalis. Kurieji pristato RPG elementus, tačiau kol kas nėra aišku, kaip šis aspektas bus realizuotas. Greičiausiai žaidėjas negalės laisvai judėti po atvirą pasaulį, tačiau šiek tiek atitolti nuo pagrindinio kelio taps įmanomu. Vienas iš laukiamiausių 2017 metų žaidimų yra Red Dead Redemption tęsinys. Žodžių žaismas pavadinimuose pasibaigė. Gaila, tačiau nėra taip svarbu kaip kiti žaidimo aspektai. Nepaisant to, kad projektas žymi skaičius 2, žaidėjai judės atgal. Mes atsidursime ko gero laikotarpyje, kai Jonas Marstonas buvo tikru nusikaltėliu ir su savo gauja plėšikavo laukiniuose vakaruose. Tai nėra kaubojų eros pabaiga, kurią mes regėjome 2010 metų žaidime. Šis nuotykis dvelkia įvaizdžiais iš Clinto Eastwoodo filmų. Čia skamba Ennio Morricone, o vidurdienio susišaudimai – kasdienė rutina. Prenumeruokite kanalą, kad nepraleisti video apie šiuos žaidimus. Preview, apžvalgos ir let's play jau neužilgo. Turėkite omeny, kad ne visų žaidimų išleidimo datos buvo anonsuotos, kai montavau šį vaizdo įrašą, todėl pasidalinkite savo laukiamiausiais žaidimais, parašydami komentarą. Šis vaizdo įrašas reprezentuoja objektyvų požiūrį į top 10 laukiamiausių, todėl apie savo asmeninį žaidimų sąrašą aš pakalbėsiu šiek tiek vėliau. Na, o su jumis buvau aš, Valentinas, ačiū, kad žiūrėjote, iki greito! Wake me up.